Varlė.lt, kai reikia kainos ir patarimo. Itin didelė kompiuterinių žaidimų mėgėjų pasaulyje dalis yra konsolių savininkai. Pasirinkti norimą įrenginį yra sąlyginai paprasta, bet jei jau norime namie turėti asmeninį kompiuterį, čia gali laukti išties stiprus galvos skausmas. Kas su kuo suderinama, ar verta pirkti, o gal palaukti, pigiau geriau ar ne, kiek reikia sumokėti, kad galėčiau žaisti savo mėgstamą žaidimą, ar mano turima geležis paveš Cyberpunk ar ne, klausimų daugiau nei atsakymų. Tad žaidimų balso komanda kartu su tikrais technikos ekspertais varlė.lt nusprendėme padaryti video seriją, kur pristatysime įvairiausių pajėgumo lygių, įvairiausių kainų bei komplektacijų kompiuterius. Parodysime, kaip pastarėjai atrodo, kas yra jų viduje, bei žinoma, kiekgi iš svajotų kadrų per sekundę mums tai suteikia. Tikime, kad tai bus šauni pagalba visiems besirenkantiems naują kompiuterį. Šiandien į savo rankas paėmėme 999 eurų vertės dėžutę vardu Bloodhound. Pastaroji yra skirta jau šiek tiek aukštesnės klasės įrenginių grupiai. Tai reiškia, kad čia galime tikėti žaisti ne tik jau išleistus žaidimus, bet ir turėti papildomos atsargos ateičiai. Panarstykime šį kompiuterį po kaulelį. Visą pagrindą sudaro 5 gamintojų komponentai. AMD, Asus, ADATA, G-Skill bei DeepCool. O tokie vardai jau gali sufleruoti, kad komplektas nėra naudojamas no-name geležimi, kurios nei kokybė, nei galimybės nėra gerai žinomi. Tai tikrai didelis pliusas. Kompiuterio širdį valdo AMD Ryzen 5 3600X centrinis procesorius. Tai yra tiesioginis Intel i5 9500F konkurentas. Visgi beveik visose sferose AMD gaminys lenkia savo persekiotoje. CPU aušinimui yra pasirinktas standartinis kartu su procesoriumi randamas aušintuvas. Kadangi turbinti 3600X beveik nėra prasmės, tai tokio varianto pilnai pakanka. O ir papildomai nereikės čia mokėti ne cento. Neką mažiau už procesorių svarbiau yra pagrindinė plokštė. Čia į pagalbą buvo pasitelktas Asus gaminys TUF B450 Plus Gaming. Beveik 100 eurų kainuojantis komponentas dar turi ir RGB apšvietimą. Pastarasis matomas tiek aukštai kairėje, tiek dešiniajame šone. Viskam energijos suteikia DeepCool 600 W maitinimo šaltinis. Pastarasis yra 80 Plus Bronze klasės produktas. Kadangi efektyvumas siekia net 87%, tai variantas tikrai nėra blogas. Operatyvioji atmintis siekia 16 GB. RAM gamintojas yra G-Skill. Veikimo dažnis 3200 MHz. Visus duomenis galėsite kaupti ypač sparčioje ADATA 512 GB talpos M.2 PCIe SSD laikmenoje. Patikėkite, duomenis čia tiesiog skraido akimirksniu. HDD kietojo disko šiame komplekte nėra, bet žinoma yra galimybė jį įdėti papildomai, jei pusės terabaito pasirodytų negana. Žinoma, gameriams labiausiai aktualu vaizdo kortą. Čia randame AMD ir Asus ROG bendradarbiavimą. Vaisių Radeon RX 5700 XT OC. Pagrindinis konkurentas iš priešininkų Nvidia pusės būtų RTX 2070. Tad jau galite numanyti, kad RX 5700 XT yra tikras žvėriukas, kuris tinka ne tik 1080 pikselių raiškos atvaizdavimui, bet ir puikiai susidoroja su 1440 pikselių rezoliucija. Tai dar parodysime ir mūsų atliktuose testuose. Pabaigai belieka viską sudėti į super stilingą DeepCool Matrix 54F korpusą. Ši dėžutė turi priekinę ir šoninę grūdintos stiklo seneles. Pro jas jau matosi visas grožis. Kuris laikas šio video metu galėjote mėgautis į komplektaciją įeinančiais keturiais RGB aušintuvais. Viršuje yra speciali anga karšto oro pašalinimui, o nuo dulkių saugo filtras. Priekyje oro cirkuliacijai pakanka angų šonuose. Įjungimo LED, audio ir 3 USB lizdai patalpinti aukštai šalia jau minėto filtro. Iš estetinės pusės DeepCool korpusas atrodo nuostabiai, nes norėjote traukti akių. LED mygtukų galima keisti aušintuvo apšvietimo efektus arba iš vis išjungti šią kalėdų eglę. Kai jau žinome, kasgi sudaro šį kompiuterį, Bloodhound laikas pažvelgti, kągi jis sugeba. Juk vien šviečiančių RGB šviesų mums tikrai nepakaks. Testavome keletą itin populiarių žaidimų. Bandėme pasirinkti optimaliausius grafikos nustatymus. Visus testus kartojame du kartus – Full HD ir Quad HD rezoliucija. Pirmasis į testavimo ringą išbėgo GTA 5.
Žinoma, tokio amžiaus žaidimas tiesiog privalo puikiai veikti tokioje geležyje. Tad čia kažko netikėto neišvydome. Ko gero, populiariausias pasaulyje žaidimas čia ant itin aukštų grafikos nustatymų rinko itin daug FPS. 1080 pikselių rezoliucijoje vidurkis siekia 120 FPS, o 1440 pikselių rezoliucijoje 100 kadrų per sekundę. Čia jokių bėdų nebus. O ir turint 120 ar 144 Hz monitorius, galėsite mėgautis visų grožiu. Antrasis buvo kitas Rockstar Games žaidimas Red Dead Redemption 2. Čia jau reikia išspausti ir paskutinį prakaito lašą, norint susidoroti su duodama užduotimi. Ant high grafikos nustatymų galėjome žaidimu mėgautis abiejais rezoliucijos variantais. Vidutiniškai gavome 80 FPS ant Quad HD ir 10 FPS daugiau ant Full HD raiškų. Sekantis sąraše laukia Assassin's Creed Odyssey. Nėra paslaptis, kad pastarasis Ubisoft projektas nėra itin puikiai optimizuotas asmeniniams kompiuteriams. Visgi ir čia galėjome puikiai mėgautis graikijos vaizdais. FPS skaičiai siekia apie 65 ir 80 FPS atitinkamai atsižvelgiant į pasirinktą rezoliuciją. Grafikos nustatymų kartelė siekia Medium. Toliau sekė, ko ne prieš porą savaičių pasirodęs Mafia Definitive Edition. Nuostabiai atrodantis žaidimas čia veikia kaip bitutė. Žemiau 70 FPS nebuvo ir ant itin aukštų grafikos nustatymų. Galite matyti, kaip viskas ne tik puikiai atrodo, bet ir sklandžiai veikia. Kadrų skaičius vyravo nuo 80 iki 100. Tai yra įrodymas, kad kompiuteris susidoroja ir su pačiais šviežiausiais projektais. Na ir pabaigai palikome tikrą hitų hitą Fortnite. Ko ne ant aukščiausių nustatymų 1440 pikselių raiškoje, žaidimas veikia be problemų. Epic nustatymai visada virš 60 FPS. Maži ir dideli gali mėgautis šiuo karališkuoju mūšiu be menkiausių trikdžių. Rezumuokime. Šiandien apžvelgtas varlė.lt surinktas kompiuteris neveltui vadinamas itin agresyviu vardu Bloodhound. Po kapotu esančių arklių užtenka tiek seniems reikliems žaidimams, tiek naujai išleidžiamiems projektams. Be problemų galima peržaisti esamus hitus itin aukštais grafikos nustatymais. Be to, galima jaustis ramiam, kad bent metelius kitus galėsite žaisti ir naujai išleidžiamas skaitmeninės pramogas. Ieškantiems kompiuterio, kuris nebūtų vien CSGO ir GTA Online mašina, tai Bloodhound yra itin patrauklus pasirinkimas. Gale, stilius ir išties patraukli kaina. Didžiausi pliusai – tai geras FPS ir euro santykis, jokių bevardžių komponentų, įspūdinga išvaizda ir rezervas ateičiai. Prie minusų norėtųsi paminėti mažoką atminties laikmeną, bei estetinį vaizdą gadinančius maitinimo laidus į vaizdo ir pagrindinę kortas. Šį mūsų apžvelgtą kompiuterį galite įsigyti varlė.lt elektroninėje ir fizinėse parduotuvėse, kad ir šiandien. Kaina siekia 999 eurus. Papildomai varlės ekspertai patars ir dėl galimų priedų, kad turėtumėte tikrą geimerio svajonę.